Matosi, kaip dega jų akis. Reikia tiesiog turėti vieną tikslą, svajonę, ir jos jie labai tikėti. O kaip viskas susiklostys gyvenime, tai jau priklausys nuo aplinkybių ir nuo pačio tikėjimo. Svajonių vaikystės formulė, tokios turbūt formulės vienos nėra. Tai kiekvienas susikuria savo tobulą vaikystę, tam prisideda tiek socialinė veikla, tiek tėvai, tiek mėgiamas užsiėmimas. Daugiausiai džiaugsmo teikiantys užsiėmimai dažniausiai juk susiję su tais, kuriuos mylime labiausiai. Bet CFLKL šią meilę ir artumą jau trečius metus puoselėja kartu su negyvybės draudimo bendrove Compensa One Insurance Group, tam dedikuodama socialinį projektą Svajonių diena, saugi diena. Labai svarbu ryšys tarp tėvų ir vaikų visą laiką, nes tėvai yra didžiausi vaikų motivuotojai jų gyvenime, jų pavyzdžiai, jų, kaip sakoma, kelrodė žvaigždė į ateitį. Šį kartą jaunųjų krepšinio entuziastų kelrodė žvaigždė tapo Kėdainių Nevėžio krepšininkai, kartu su vaikais ir jų tėveliais dalyvavę renginyje, kuris buvo kupinas meilės krepšiniui ir vienas kitam. Mes patys krepšininkai pasitraunam tų gerų emocijų iš vaikų, nes iš ko daugiau aneta tokio tyrumo ar natūralumo gaus. Tikrai tiek mes, tiek jiem toks yra atgalinis veiksmas ir emocija. Tai. Džiugu matyti tiek daug vaikų susirinkusi ir kad mes jiems rūpime irgi ir jie norėjo su mumis fotografuotis, žaisti, sveikintis ir taip toliau. Tas vertybės perėmam iš šeimos ir manau, tas pagrindinė vertybė yra tas pasitikėjimas šeimoje, manau, tikrai, kad vienas kitam, kad vienas už kitą, kaip sakant. Tai va tokia yra pagrindinė mūsų vertybė. Daugiausiai stiprybės, aišku, suteikia šeima, žmona, vaikai, taip kad jie tikrai man, sakant, padeda ir varžybose, kaip sakant, jie apie jos kartais ir pagalvoja. Dažnai šiaip praleidžiu visą dieną su šeima, nes pas mane šeimoje yra tas rūpestis ir bendravimas. Taip, puoselėjamas toksai šeimos bendravimas, ugdomi vaikai, nu daugiau išmoksta. Tiesiog tai yra šeimos, viena iš šeimos vertybių. Labiausiai tai nustebino toks didelis vaikų kiekis ir tėvelių įsitraukimas. Nebuvo beveik nei vieno sėdinčio. O vaikai, nu, kaip žiūrėjo, kaip į autoritetą, į krepšininkus, jie viską darė, klausė, buvo įspūdinga, renginys tikrai įspūdinga.